paplotų, nes šį vakarą išvydome visus 10 pasirodymų. Tai yra Gytis, Katažina, Egidijus, Ieva Barbora, Maksas, Toma, Ieva Zasimauskaitė, Justė, Rokas ir, aišku, Dovydas. Jie šį vakarą mus visus stebino puikiais šokių judesiais, gyvų dainavimų ir neįtikėtinais įsikūnijimais. O kad jie tokiais taptų, su jais dirba didžiulė grimuotojų ir stilistų komanda. Pažiūrėkime, kaip jiems sekėsi šį vakarą. Paskutinis traukinys dar laukia, dar yra viena vieta. Laisva. Laikas. Stovi mano plovas. No, tokie, žinai, tikrai, kad nesilankis kirpykla geras metas. Plovas dar nėra. Teisėjus, dalyvius ir mus vedėjus užšukavo plaukų stilistai naudodami laidos rėmėjo Carrera kompanijos atstovaujamus profesionalius plaukų priežiūros produktus Amica ir Oway. Laida muzikinė kaukė Kriolan profesionaliomis grimo priemonėmis remia įmonė Erdesa, profesionalios kosmetikos atstovė. Jau greitai išgirsime, kokius gibalus mūsų komisija parašė mūsų dalyviams. Bet kad būtų lengviau, pažiūrėkime dar visų pasirodymų pakartojimus. Palangus jūroj nuskendo mano meilė, ir šaltos bangos jos neatidos. Svaiginantys man vėjo balsas girdys, bet mano sielos jis negal paguos. Pa ulice Pikadzili, jašlaus karia jaša, когда меня вы любили, я делала все не так. Ты саля лайджес, ты толя дымны, сидим кашкокой кадыны, и раплинг мус уж да и моя ангелы. Traukinės dar laukia, dar yra viena vieta laisva. Paskutiniam vagone prie lango tu pakviesk mane į šiltus namus ir pamerk gėlės į gražias. Get ready, get fired, get ready, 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 get
atėjo laikas balams. Livija. Gyčiai parašiau 2 balus. Labai gaila, labai atsiprašau. Toliau, žiūrėkit, buvo taip. Egidijui praeitą kartą parašiau 12, o dabar 3 išėjo. Nes po to va aplinkui, pažiūrėkit, kas darosi vėl. Tai va 4 balai atiteko Maksui. Nors panašumas toks priblaškiantis. Nu gerai, už tą balso maksišką, kad girdėjau, gal čia tada bandai ieškoti. Toliau, žiūrėkit, va 5 parašiau, kad tai žinai. Aišku, kad buvo ten tikrai daugiau vertas pasirodymas. Tada 6 parašiau Justytei. Faina buvo labai, bet aišku, tik neuž kur man tos 12 gauti, 5 ir 9. Oi, tada 7 atiteko Kristinai Aguilerai, mūsų fantastiškai, iš tikrųjų. 8 parašiau Donai Summer. Nes tikrai buvo labai gerai ir tikrai būčiau ir vėl 12 rašius, bet tada matot ateina, pavyzdžiui, Toma Obolys. Nu, dieve, nu, ne tiesiog akių netitraukti. Po to suprantat atėjogi šitasgi, vat, Dovidas. Dovidui parašiau 10. O su Šakyra, tai aš labai atsiprašau, aišku, aš suprantu, kad pakartoti tokį dalyką žmogui yra taip sudėtinga, bet... Nu, visko gali būti, nes tai buvo kažkas tokio. Sveikinam. Ačiū, Livija. Tikiuosi prisijungsite, jeigu bus kartojimas. Leonai, tavo balai. 2 balai atitenka Maksui. Jo. 3 balai, kad aš žinai. 4 balai Rokui. 5 balai Egidijui. 6 balai Tomai. 7 balai Gyčiui. 8 balai Dovidui. 9 balai Justei. 10 balų diskotekai Jevai Barborai. Na ir 12 balų Jevai Zasimauskaitei. Ačiū. Ačiū, Leonai. Inga, jūsų balai. 2 balai. Kaip bebūtų gaila Maksui šiandien. 3 balai Tomai Oboliui. 4 balai Gyčiui Štorskiai. 5 balai Justei Užbileilis. 6 balai Katažinai. Egidijui Sipavičiui, tai yra šį vakarą Prusaičiui, 7 balai. 8 balai Kristinai Aguilerai, Jevai. 9 balai kitai Jevai Barborai šiandien, Donai Summer. Na ir berniukai kažkaip jau čia man reikiojasi, šiandien reikiojasi 2 berniukai, tai 10 balų Rokučiui Šakirai už fantastinę vidurinę dalį ir gomurinį balsą. 12 šį kartą tenka Dovidui. Ačiū, Inga. Vitenį, jūsų balai. Gerai, nenoriu Maksui kalti vinį į galvą, bet 2 makseli šiandien. 3 gauna Tomutį. Ačiū žobolį vaikutį, bet nu 3 vaikelį. Ne. 4 gauna stebuklingas Egidijus. Išgyriau puikiai 4, bet 4 jau gerai. Jeva, kuri šitiek stengiasi, Aguilera, 5 vaikutį. Nu, vat labas, 5. Sveikinusi su Gyčiu, už Dolskį gauna 6, nors iš tikrųjų aš tau nuoširdžiai parašiau 12. Bet tu supranti pakišos ir pažinti, supranti. Šiandien 6, 7 Dovidai ir ne 12, 7, vat ir gauk 7. 8 gauna Katažina. 3 geriausi mano, Justė gauna 9, nu žino gera tu buvai labai, 10 gauna Rokas, už pilvą patobulint reikia, o 12 gauna Jeva Barbora. Ačiū, ačiū komisijai. Po komisijos balų pirmauja Jeva Barbora. 2 balais nuo jos atsilieka... Dovidas. 3 balais atsilieka Šakyra Rokas. Taigi, dalyviai viską gali pakeisti. Jūsų balai, Gyti. Labai sunku vertinti, nes labai gražus pasirodymai buvo ir labai patiko ir Jeva Barbora, ir Jeva Zasimauskaitė, ir Justė, ir Obolys, ir Dovidas, ir Šakyra.
Tai aš savo 5 balus skiriu Egidijui. Gyčio 5 balai Egidijui. Katažina. Aš savo 5 balus norėčiau skirti žmogui, kuris yra scenos grandas ir kuriam vienam turbūt iš labiausiai, sunkiausiai galbūt išeiti vat, iš savęs ir pavirsti kažkuo. Tai aš irgi savo 5 balus Egidijui. Katažinos 5 balai Egidijui. Egidijau. O man visai nebuvo sunku apsispręsti, nes žiūrėdamas pasirodymas šiurpau. Tokia, kokia buvo Toma vaizduodama obolį, aš daugiau tokio tikslumo nemačiau. Tomai. Egidijus 5 balai Tomai. Ieva Barbora. Šį vakarą beprotiškai fantastiški buvo visi, bet norėčiau duoti savo 5 balus Gyčiui. Ačiū. Ievos Barboros 5 balai Gyčiui. Labai, labai trumpai. Toma, imk 5. Makso 5 balai Tomai. Toma. Šį kartą aš stovėsiu prie Roko lango ir lauksiu, kol tu uždegsi šviesą. Tai ačiū tau, Rokai, tau mano 5 balai. Tomas 5 balai. Tomas 5. Oi, tikrai beprotiškai sunku, bet aš tai koridoriui kelis kartus taip galvau, kad Andrius Mamontovas atvažiavo gal kažką pakeisti iš mūsų. Tai aš kažkaip tai šį vakarą Maksui noriu savo 5 balus skirti. Ievos 5 balai Maksai. Labai nuoširdžiai stengiuosi stebėti pasirodymus. Tai tikrai, kai pamačiau nulipantį nuo scenos laiptais rožinį kostiumą ir galvoju, taigi ne čia nesipavyčius, čia tikrai yra būtent Jėzų, kaip jisai prasaitis. Justas 5 balai Egidijui. Roka. Fui. Aš irgi savo 5 balus skiriu Egidijui, nes aš labai dažnai norėjau jam skirti, bet šiandien tas buvo pasirodymas, man atrodo. Roko 5 balai Egidijui. Dovidai? Aš skiriu 5 balus Rokui, nes aš nemačiau ir labai noriu pamatyti. Atsiprašau. Dovido 5 balai Rokui. Sorry. Ir šį vakarą geriausiu ar geriausia tapo... Vaje, vaje! Rokas! Jo pasirodymą dar išgirsime laidos pabaigoje, o dabar pakviesime visus dalyvius prie mygtuko, kad išsiaiškintume, ką jie įkūnis kitą šeštadienį. Dabar prie mygtuko kviečiame nuo mažiausiai balų surinkusio. Pirmąjį kviečiam Maksą. Katažina. Gytis. Justė. Toma. Ieva Zasimauskaitė. Dovidas. Egidijus. Ieva Barbora. Ir Rokas. Mes turim staigmeną žiūrovams ir dalyviams. Kitą šeštadienį kviečiame jūs į Euroviziją. Maksai, tu būsi pirmasis. Ok, tai gal galėčiau gauti kokį LT United, ne? Vienas, pakartot, visus. Pakartot, jo. Bandom. Visai nudžiugo. Eikš, Katažina. Kitą šeštadienį mūsų muzikiniai kaukiai skambės žymiausios visų laikų Eurovizijos dainos. Ką tai jau norėčiau? Sugalvo kokią vieną, sugalvo kokią ypatingą. Pagaliau būsiu originali. Aš irgi pagaliau norėčiau viski kol. Gyti. Aš labai norėčiau Lolita Zero, pavyzdžiui. Bet kadangi Katažinai neiškrito, tai dar turiu vilties, kad kaip kviestinis svečias Eurovizijoje galėsiu sudalyvauti su Viski Kola. Aivaras Stepukonis. Sėkmės, sėkmės. O Jėzau, tik nelietos. Nelietos. Tik nelietos, noriu tai... labai didelio šokio, greičio, nu kažko tokio, žinot, kaip, kas man sekė. Tais nagais šokis ir greitis. Šokis ir greitis. Šokis ir greitis. Ir turim Ruslaną. Toma. Norėčiau kažko gražaus, labai romantiško, pavyzdžiui, Strazda. O, kokia graži daina. Mm-hmm. Bandyk. Prašom, romantikė. Gal
Gražu ir romantiška, o ką, ne? Tikrai labai romantiška. Sėkmės tau, Toma. Norėčiau, kad visi mokėtų dainą, mintinai. Savo. Nenorėčiau. Savo. Patėjom. Bus rimta. Dovidai, prieik arčiau, Eurovizija. Turi favoritą? Taip. Turiu iš jo šiais metais? Ne, iš visų laikų Eurovizijos. Aha. Ką norėtum? Aivarą. Bet jau dar, vat viskas jau. Taip, tai nežinau. Kas, iš kas viso iškris? Pasaulio, moterį, visų Eurovizijos dainų Aivaro norėtum. Tikrai taip. Bet nebus. Nice, Daddy. Gerai. Labai fainas. Daddy Free. Taip. Egidijau, prieikit arčiau. Labai tinka jums šitą spalvą. Aš tikrai labai norėčiau. Norėjau Conchita Wurst, mano svajonė buvo. Jums labai tiktų Fly labai tiktų, on the Wings of Love, ten, va šita labai tiktų. Mano stilistiškai, bet kadangi jau pavėlavau, tai gal Vyšniauskas, Ovidijus, galėčiau suvalkietiškai vėl padainuoti. Pirmasis. Džiaugiuosi fantastika. Tikrai. Fantastika. Liuks, super. Aš norėjau. Aha, norėjai, viskas, vat. Čia nepageidavimų koncertas. Da. Gerai. Džemala. Irgi norėjai, nesakyk. Gerai. Rokai, sveikinam tave dar kartą. Šį vakarą išgirsime tavo dainą. Norėtum Shakira? Lordi kokiu nors. O. Geras būt. Labai geras pageidavimas. Zelmerlo. Koks gražus. Laidos rėmėjas Eglė sanatorija dovanoja prizus, kuponus gydomosioms programoms ar procedūroms. Vertingiausia dovana – sveikata sanatorija.